Laikinai keičiasi eismo tvarka Vilniaus geležinkelio ir autobusų stočių prieigose. Nuo penktadienio gegužės 17, 8 valandos vakaro iki pirmadienio gegužės 20 dienos pusės 5 ryto eismas draudžiamas stoties, Seinų, Sodų ir Gėlių gatvėse. Nuo gegužės 20 iki gegužės 31 eismas draudžiamas Seinų gatve. Tačiau tai negalios viešajam ir aptarnaujančiam transportui. Artimiausio savaitgalio gegužės 18-19 dienų ribojimai labiausiai paveiks troleibusų maršrutus. Pirmojo, antrojo ir septintojo maršrutų troleibusai iš Gėlių gatvės iškart suks į Sodų gatvę link Pylimo gatvės, o 16 maršruto troleibusai iš Pašilaičių važiuos iki Eigulių stotelės. Apsisukę Gerosios Vilties žiede grįš į Pašilaičius. Su visais eismo pakeitimais galite susipažinti judu.lt.